Euforija! Hikvision arenoje. Sūduva priekyje. Pakilo, orą Branas perima kamuolį. Perdavimas ir vienas. Svon Abramovičius ir Furbei. Nesitvotin. Teisika. Pololo, geras perdavimas Branui. Abramovičius spaudos aikštelė. Kogės ir vienas. Abranas 1-0.
something to hold on to, gotta find it first. But here I am, cause I've been laying under palm trees waiting for the summer, knowing there's nowhere to go. Cause I am happy on this side, I don't wanna be my fun left. I don't ever want to leave, I'm in a tropic club. Vyriausiasis treneris Vytautas Kelevičius, Jurgis Duranka, bet esame įpratę
tęsti rungtynės toliau. Žabranas smūgiuoja šalia vartų. Cry, but you never do. Sugar.